Tai šių metų Hydra ypatinga to, kad mes važiuosim nuo Estijos, nuo Tartu. Čia esame Tartu sporto bazėje šį kartą. Ir keliausim link Latvijos, link Lietuvos. Kai kurių mūsų dalyvių tikslas yra Valga, kai kurių tikslas yra Zarasai 1000 km, o kai kurių visa distancija 1700 km. Noriu labai pasiekti finišą ir nesusimaut. Tikiuosi, Hydra nesuvalgys manęs. Pasiruošęs, jo. Žinau, kas laukia. Svarbiausia, kad dėdė lietus neužkluptų. Bent jau 170 per dieną pasidaryti. Jeigu pavyks daugiau, tai būtų valio. Bet minimumą tą laikytis ir Zarasus pasiekti iki kada? 7 dienos vakaro naros. Keli metai stebėjau ir šiemet draugą pakalbinau ir nusprendėm važiuoti kartu. Pernai poroj važiavom, šiemet solo, tai bus biški sunkiau, nebus draugo šalia pamotyvuot. Tai pažiūrėsim, kaip čia gausis. Techninės problemas jau nuo pat pradžio yra simpleksas, biški bėgiai sunkimėtos čia, bet čia nuo atvežimą jau čia tas atsiradęs. Tai biški žaidžiu su pavarom, biški dar pasireguliuoju. Tai artimiausiam servise kažką galvosiu pasitaisyti. Jeigu nepatiktų, ką darai, tai čia per prievartą negali savęs priversti pravažiuoti tokią trasą. Patinka baikpekinti, patinka su tašinti svoriais važiuoti. Ir važiuoju. Stengiuosi maitintis, svarbiausia maitintis, o visą kitą manau, viskas bus gerai. Kola geriausia ir nežinau, viskas. Realiai viską, ką suvalgai, iš karto energija išeina. Labai sunku net pagalvojus iš tikrųjų apie finišą. Todėl stengiuosi žiūrėti maždaug 200-300 km į priekį, tai taip ir planuoju. There are some sections where you can walk your bike, so it's really, there's nothing you cannot do. We didn't cross rivers or we didn't climb walls yet. I don't know how it's going to be forward on. Kol kas gerai. Visai gerai, Šypsenos dar nedingsta.
Jo, svarbiausia, kad technika nepaveda. Svarbiausia, kad nieks negenda, galim važiuoti, nereikia bereikalingai laiką gaištant taisymų. Planas buvo biški važiuoti daugiau, bet labai šalta buvo. Nežinau, kas užsakė tokį orą, bet bilė kaip šalta. Jo, ir kartu daug ir atskirai visaip, šiaip daug kartų mes važinėjom, jau gana nemažai metų mes važinėjom. Tai perpratė vienas kito triukus. Susiderinę, nes čia tokiam ilgam važiavimui svarbu, kad tempai sutaptų. Tai žmona žino, kad aš į kalną lėtesnis, jinai atleidžia. Aš žinau, kad aš ten nuokalniai greitesnis, tai aš neminu, tiesiog riedu ir all good. Taip ir važiuojam. Žodžiu, pyktis neturim dėl ko. Vis dar šypsomės, viskas gerai. Nesitikėjau, kad taip šalta bus birželio mėnesį. Tikrai vėsi. Džiaugiuosi, kad pasiėmiau daugiau rūbų. Nesigaliu tikrai tą, kad biškai daugiau vežos daiktų. Šiaip tai viskas gerai, tas tik lietus išgąsdino biškai iš pradžių. Bet gerai pasisekė, kad negavau daug jo. Technika pagal kas viskas gerai. Tik sakau, kad tas lietus biškai sugadino reikalus. Biškai batavau su šlapu, bet dar ne problema. Nu, ir kad šalta bus naktį mėgoti, kas baisiausia. Šiaip tai, viskas gerai, smagu, pagal tas, gamta graži. Nu kaip, žinant, kad vasara, tai jo, nemalonus oras, visi ruošiasi vasariškai hidrą važiuoti. Vis tiek nuvėlino 2 savaitėm hidrą, tai tikrai galvojom, kad geresnis oras bus. Bet, nu, gerai viskas, kaip nors, susisuksim. Galvoju, 5 sušvies atsikelti ir anksčiau pradėsiu, nereikės, kaip sakant, pušint, kaip šiandien pušinom, nes nuo 9 jau važiavom, tai galvoju, nuo 5, jeigu pradėčiau, gal nereiktų tiek spausti, kiek šiandien spaudžiau, tai reikėsiu. Galėsiu sau leist biškį ir, kaip sakant, lėtesnį tempą daryti. Važiuoju 3 kartą hidrą, bet 2 kartus važiavau tą vidutinį atstumą tik iki Zarasų. O vat kažkaip šiais metais sugalvojau, kad reikia pilną pravažiuoti. Kai pradėjau važiuoti, tai pasigailėjau, kad taip sugalvojau. O kaip dabar galvoji? Nu, taip. Dar nežinau. Nežinau, kaip čia bus, nes nuo pat pradžių labai nugara pradėjo skaudėti. Nežinau kodėl, bet nu, labai. Stot daug kartų reikėjo, ilsėtis. Ai, nežinau, kaip sakyti, kiti gal vakarais ar savaitgaliais alų labai smarkiai geria. Kiti gal savaitėm dviratį labai smarkiai mina, tai vat gal pasidalina. Vieni taip, kiti taip blūdija. Tai pavyko finišuoti sub 28 valandas, realiai 27:55. Tai šiaip visai nelabai tikėjausi tokio rezultato. Aišku, turėjau planą važiuoti be nakvynės, bet ir pavyko visai pravažiuoti be nakvynės, tik tais nesitikėjau, kad visai taip sąlyginai pavyks greitai įveikti distanciją. Tikrai buvo šitų sienų vadinamų skardžių, ypač naktį buvo iššūkis jas kirst, kai sunkiai matyti kažką. Visa trasa iš tikrųjų yra sunkiai ir jinai vis sunkėja kartu su nuovargiu, tai
on. Congratulations. You deserve it. Okay, thanks. That's for you. Thank you. Nice piece. Full feel wet, a little bit wet, but otherwise possible to ride. Yeah, possible to ride more, maybe even. A little bit, Estonia's a little bit more uphill, a little bit more, but they are quite similar. Come and try it, because yeah, this is big emotional experience, physical also. Kalbėjom, jeigu nelyja, ne hidra. Skaudėjo biški vakar čia prie Kiršnio ar kažkaip, bet šiandien kaip ir nieko. Tokią radau malkinę gerą, palapinę įsimečiau, žinau, kad žinai, kad sausai, labai gerai buvo. Nu ką, važiuoji namelis. Įeini vidų, vis tiek tau nušilčiau ir viskas tvarkinga. Tokia, Skandinavija grinai. Estijos tas galas, sakykim, Latvija netoli. Tai matas iš karto, kad jau ne Skandinavija. Visur Estijai visi žvyrkeliai prie namų nupilti, kad nedulkėtų ten tirpalų tuo. Tvarkinga, žvyrkelį nugreideriuoti, jau prie Latvijos greiderio nėra tarka, nieks nepilta, žinai. Nežinau, biški kelienas jaučias. Biški, vakar labai riešus iš tikrųjų skaudėjo, bet buvo šalta ir atšaliau. Nuo cesio buvo žiauru. Kojas jam palikau. O žinojai, kur vėliesi, ar ne? Žinojau ir nenorėjau. Bet važiuoji. Nu, kažkaip žiemą buvo entuziazmo užsirašyti, o artėjant tai dienai viskas labai greitai baigėsi. Tai, čia kančia iš tikrųjų yra. Viena ilga, didelė kančia. Sveikatas visai. Šalta, skrandis. Miegojai kiek nors naktį? Truputį, bet nedaug. Kažkaip dabar visai nesusikaupęs pokalbiai, nežinau. Galvoju visai apie kitus dalykus. Galvoju ten kelienį skauda, ten dar kažką čia kraunasi, nesikrauna, ten GPS-as. Žodžiu, žvaigždės, grandinės, kas tik nori, smėlis visoks. Na, ko aš nepasiėmiau ir turėjau pasiimti, kadangi šaltos naktis, tai kilimėlio. Aš turiu palapinę ir miegmaišį, tačiau labai, net ir su pukinės striuke vis tiek šalta. Nuo žemės šaltis eina ir net balsas užkrito ir tiesąkant biški toks kosulys užėmė. Aš nuo pat pradžių, kai pradėjau važiuoti, iš karto maksimum be reikalo visai, bet taip jau yra. Aš taip kiekvieną kartą tos pačios klaidos.
tam Baštino čiurnos. Jau buvau kokius 2 kartus metęs, bet kažkaip poilsėjau truputį. Sunkiai, bet tai visi vienodai mes tiesiog. Buvo ten tų atkarpų, kur, pavyzdžiui, Latvijai, tai ten turbūt ir pieškom nelabai užliptum. Ir su dviračiu užsitempiau dviratį. Čia į Hidrą, sako, atvažiavai, nepasirašinį su dviračiu. Pagaliau, baigiau. Aišku, Hidra tai kančia, reikia per save lipti. Aišku, stengiuosi biškį greičiau dar kažkaip. Atėjau kančia. Nusiteika Hidra pateis daug išbandymų. Tiesiog, kaip čia sakyti, visi blogi keliai turi pabaigą, o geri pradžią. Good. Actually, the last 5 or 6 hours, all the pains started coming. I've been really good until then, but then my butt started hurting, my hands started hurting, my knees started hurting. I hated the sand. The sand is the worst. In Latvia especially. Yeah. Getting good insight into landscapes, people, surroundings, and just being out there on your own, just only doing your thing. Yeah. If it wasn't for Hidra, I wouldn't ride as long or as hard. So it's a good motivation, and it gets you to do training, and it gets you to really do a long, grueling, wonderful ride that you wouldn't have done otherwise. Yeah. Almost broke mentally. Again, Forrest. Hey guys. Pushing a little bit too hard. Friend's wedding and finishing is near. In general, good. Few parts, especially for before Jonavan, that was pointless for my meaning. Just pushing. Thinking, I wanna ride. Let me out of here. And at that point, this day, a little bit change was hard from Vilnius. I know this day. I was enjoying actually. But have a good life. And that is part. This way to drusininkai? Smagu šiaip. Bet nežinau, ar čia draugų tai ne, priešų tai tikrai. Šiaip smagu. Nes už antrą kartą nevažiuot. Reiktų gerai pagalvoti, būt gerai išgėrus. Prieš perkant bilietą. Tai neturėjai skočiaus? Supergliuva būtų nepanė. Bus. Taigi yra pasakymas, ko nesutaiso skočius, sutaiso dar daugiau skočiaus. Ir zateškės. Zateškės dar ant viršaus uždedi 2 ir viskas. Hidros trofėjus. Į tvarelę. Alytų nesipranka prie tiltų. Nematydavo. Trumpina trasą. Trumpina, jo. Smaginos. Jau viskas, čiūp dviratį varom, prasilėksim biškį. 3 rimšos finišo linijai, bam! Sveikinu. Kur aš tave mačiau? Jonavai dar pasakė. Matim po to. Puikiai. Tai kiek dar varom?
Bet prasukim. Iki Palangos. Žinau, buvo tokių minčių. Vėl kažkas suplyšo. Orklebas pavedė. Nu, bet jis man striginėjo jau po biškį. Tai patepdavo, žinai, bet čia vakare, matyt, biškį per greit patraukiau. Ir šiandien 70 kilų čia iki galo austelio nulaužiau. Tai stovėjau biškį keičiausi. 2 hidros pravažiuotos, tai šitą trečią tai sunkiausia, bet ne dėl kilometrų ilgio, bet dėl sacharinių kelių. Kiek kartų nulipau ir užlipau, nesuskaičiuosi. Labą dieną. Kaip jausmas? Gerai. Dabar. Nuo Zarasų beveik kiekvieną dieną, žinai, su virškinimu problemos. Tai dvieserenos režimų tokių grįžau. Na jo, jėgų tai, žinai, jėgų nėra, tai miegas įmet. Geriu visą dieną. Nežinau. Burna skusa po 10 minučių. Problemų, apart to, kad krepšys. Palūžama, gal ten tas pasą, tolingai. Taip, viskas gerai.